Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Palikome Tiraną, Albanijos sostinę, ir dabar važiavom į Beritą. Ir čia yra Beritos tvirtovė, pilis, turbūt tinka būdų įvardyjimai. Yra pastatyta 12 amžiuje ir netgi talpino 20 bažnyčių, kas yra tikrai daug. Dabar šiuo metu čia tiesiog turistų taškas, daug restoranėlių, daug kavinukių. Sako, apžvalgau aikštelių ir užsilikė visokiausių senienų. Jau didžioji pilies, tai belikė tik tais griuvėsiai. Bet va įdomu tokiais va labirintais pavaikščioti. Kažkas turbūt ir gyvena. Okei. Dabūlė. This picture, 2D picture. This is how the character is. Na, vietinis gydas jau mane pasigavo. Na, vietinis gyventojas labai. Okei. No. Okei. This house, yes. One, yes. Net nesu sutikęs žmogaus, kuris rodė tokį viską sufilmuot, bet visai įdomu. Čia Marija vis Nikola. Yes, okay. Moment, yes.
dar čia stovi. Pavalgės nuo karščio. Kaip ir mes. Tai gerai atrodo, taip normaliai apjuosta kalno viršūniai įveikti sudėtinga. Ką reikia bičiulių surasti, akmenis labai slidus, gali prisituoti greitai, užkarsim kažką ir lėkim toliau. Turas po tvirtovę baigtas, grįžtam į automobilius ir važiuojam. Pavalgėm, atsigėrėm, išleidom 1550, kas yra apie 13-14 eurų, bet visai neblogai, pavalgėm ir atsigėrėm. Iš tiesų, kas įdomu, kad čianais maistas tiek pat kainuoja, kiek ir atsigėrimas. Dvi skardinės 300, dviem žmonėm pavalgyti 400. Tai žodžiu, geriau turėti savo gėrimą, tai iš viso sutaupysi. O, vietinis bytas. Gal čia rytis, nes jisai dingęs kažkur jau kuris laikas. Nu štai atkeliavom į Vlorę miestą, kuris randasi jau truputį piečių Albanijos, prie pat Adrijos jūros. Toks jau egzotinis, palmytės auga, dviračių takas jau man iš karto patinka. Tvarkingas, neištrinkelių, išlietas gražiai, infrastruktūra graži. Na ir aišku, mersas ant merso, daug labai mersų. Šiaip Albanija skaitoma kaip mersų šalimi, nežinau kodėl, dar šito fakto neįsiaiškinom, gal jūs žinote, jeigu žinote kodėl Albanija yra mersų šalis, tai parašykite komentaruose, nes iš tiesų Mercedesų kokis 80% šalyje ir senų ir naujų visokiausių, nu bet mums tas nemaišo, dabar truputį čia pasiblaškom, gal užpirksim kokio maisto. Ir tada jau trečiasis taškas šiandien bus nakvynės vieta. Jeigu viskas pasiseks, turėtume apsistoti prie lagūnos. Tarp jos ir jūros yra toks mažas tarpelis, kur iš tiesų galima įsimaudyti tiek lagūnoje, tiek Adrijos jūroje. Tai būtų visai fainai.
David Jones'o laivas. Gaila, kad jį remontuoja, tvarko, tai niekas viduje neveikia, bet kaip suprantu, čia nais viduje yra restoranas. Tai dabar viską pilnai rekonstruoja, dirba žmonės, bet atrodo tikrai įspūdingai. Tiek galas laivo, tiek priekis, žiauri gerai, ta prasme, super, super. Galėtų kažkas panašaus Lietuvoje būti. Tai čia skaitosi Vlorės miesto pas didžiausias molas, pagrindinis molas. Čia reikiuojasi, čia kruizai, restoranai, keltai. Čia va tik dar vienas laineris priplaukė. Sakom, gal mums šokti keltą į Italiją ar Graikiją. Ką, biškiai ekspronto. Būtų bairis. Taigi situacija tokia, buvo numatęs nakvynės vietą prie lagūnos ir tada tik dabar toptelėjo, kai pamatėm, kas yra. Tai čianais yra laivyno bazė ir viskas, pravažiuoti negalima. Nu ką, mes nebandėm klausti, ar galim pravažiuoti, nes tikrai net neleistų, net nekalbant, kad čianais draudžiama ir filmuoti, matau. Ir matau čianais gultai žolytė tokia. Ok, galvoju, reikia atsiklausti. Na, jau šitą restoranėlį artimiausia, nes dažniausiai tie gultai, tos teritorijos paplūdime priklauso kažkokiam restoranui. Šitas restoranas arčiausiai pasirodė, tai sakau, čia jūs savininkai, jo. Sakau, ar galime nakvoti? Tas ten pasitarė, sako, bet rytoj čia bus daug žmonių, bla bla, tai sakau, mes šiandien 8 rytų išjudėsim ir jokių žymių. Ai, nu, sako, ok, gerai, galite nakvoti. Sakau, mes čia ant šito žalytės, kad jums netrukdyti gultų, svečiam, jo, sako, jokių problemų. Tai va, turim vietą, kebrytė, turim vietą, žiauriai gerą. Nu ką, nusimaudėm, nusiprausėm, nusišluostėm ir supratom, kad tikrai nemažai vodų. Tai visi sušokom į palapinės. Nes sega ir taip staigiai sega tokie mažiukai, greiti. Ir kad zak, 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 čia visus pradėjo vynioti, tai greitai visi sušokom į palapinės, dabar nežinau. Arba eisim ilsėtis. Bet dar reikėtų kaip ir vakarienę pavalgyti, tai klausimas. Kiekvienas gal atskirai konservukų iššaus ir viskas. Sunku pasakyti, kaip čia darysim. Kai tokie atvejai man būna kelionė, kai aš vienas keliauju, tai tiesiog palapinį užsiverdu kažką arba atsidarau skardinį ir suvalgau. Bet dabar pas mane nėra maisto, tai reikės dar vis tiek išlysti į lauką. Yra tų vodžiukų čia va, tyko. Prie tinkliuko. O gaila, vakaras tai tikrai žiauri fainas. Ir šilta, malonu ir lengvas vėjukas yra, bet tas vėjukas nenublaškė tų vodų. Žodžiu, viskas pasisuko 180 laipsnių kampu. Vodai dingo, tiknelio padarė, grįžo į virtuvę. Po ilgos pertraukos apsikirpęs. Turim medžiotojų dešrelės, makaronus. Agurkėlio turim,
Tomačiuko. Viskas good. Va. Iš Renaldo veido matosi, kad skanu. Tai va. Šiandien tiek. Labai čia su kamera daug nesimosikuosiu, nes tai vis policija čia atvažiuoja kas kokią valandėlę ratuką standartinį padaryti ir čia pro tas grotas kartais į mus jie užmeta akį. Bet vaizdelis geras. Ta prasme, vakarienė su laivyno, karo laivyno štabo senelė. Aišku, pagrindinis štabas iš MAPS matos tenais tolumoje. Čia yra pats įvažiavimas, bet čia pora budinčių yra, pastovi prižiūri, veiksmų yra. Mes vakarieniaujam. Komanda X stiprinasi ir jums gero vakaro. Čiau.